Spalvų žaismas ir ekstravagancija. Būtent tai matyti per sausio 18-21 dienomis Honkonge vyksiančią mados savaitę. Daugiau nei 30 pasaulio šalių ir regionų pristato savo 2010 metų rudens žiemos kolekcijas. Šiemet mados savaitė sulaukė itin didelio susidomėjimo, o lankytojų skaičius palyginti su praėjusiais metais išaugo beveik 20%. Šį kartą kolekcijose atsispindėjo žiemos šaltumas ir spindesys, vyravo balta spalva ir blizgesį suteikiančios detalės. Tačiau nepamiršta ir rytų šalims būdinga raudona, žalia, geltona spalvos. Daug dėmesio skiriama rankų darbui, siuvinėtiems raštams ir papuošimams. Kai kurie drabužiai siūti kelis mėnesius. Honkongo mados savaitėje pastebimas naujojo ir senojo žemynų dizainerių kolekcijose vyraujantis simetriškumas ir architektūrizmas.